Tai treneris sveikinimai laimėjus Kauno derbį, ar negaila šitaip atlupt Žalgirį? Nebuvo, kad atlupom, ten tik tai gal antram kėliny tokią atkarpą davėm didesnę, vaikinai pasitikėjo daugiau tada savim ir atsirišo tas krepšys, nes pirmos 5 minutės tai atrodo tas krepšys užsirišęs buvo, tie metimai tokie bijantis kažko, gal jūsų bijojo, kad filmavot, nors prieš varžybas minėjau, kad į tai neturėtų kreipdėmės. Prisiminant pernai, atrodo, kovoja dėl išlikimo, šiemet komandos veidas visai kitoks. Ar patys kelia didesnius tikslus šiemet, lyginant su pernai metais? Nu jo, pradėjom 3 pralaimėjimais skaudžiais, po to 5 iš eilės pergalės, su šia pergalė, tai pasiekėm tiek pergalių, kiek praeitais metais užteko išlikti pirmam divizione, tai šiemet mūsų tikslai yra tikrai didesni, nes matosi ir kad vaikinai patobulėjo ir didesnis noras iš jų yra, tai top 8 mažiausias tikslas.